šiandieną pas mus svečiuose. Geras draugas, senokai be matytas, Arbatos lyderis, siela, ogi, bet ir balsas, Andrius Zalies Kazala. Sveikas gyvas. Sveikas Antanai, sveiki klausytai, sveika Ieva. Aš galvoju, mes čia kad esam kada pirmadieniais kalbėję, taip kažkaip būdavo labiau link antros link savaitės. Link jo, kažkaip tai mes tada ir kalbėdavom kažkaip tų linksmesniam temam šiandien. Taip, dabar kažkaip vasiliai nusiteikė labai. Taip, bet aš suprantu, kad gyvenimas, žinai, bėga, metai bėga, viskas ir norisi jau net nuo pirmadienio save kažkaip dopinguoti, kad galėtum stimulus judėti. Pirmadienio. Taip, jau nuo pirmadienio norisi galvoti apie šviesius dalykus, kurie tave įkvėptų. Prabundi rytas, dėkai, aš pavargau. Jo, iš karto. Nebuvo jokio tokio. Taip. Čia neseniai seminarė tokiam buvau apie pozityvų mąstymą. Tai jau, kas yra blogiausia depresijoje, pavyzdžiui, kai žmonės serga depresija, jie pabunda ir jau iš karto galvoja, o dieve, jau vėl. Jo, o vat reikia mokytis ir save motyvuoja, kad vat pabundi, eh, vėl į darbą, vėl kaip aš galėjau taip ilgai miegoti. Jo. Žinai, o tai, svarbu tonas geras pagauti, gerą toną. Du, mes bandysim tą toną pagauti, bet šiaip ar taip vis viena mūsų pokalbis bus daugiau apie skaičius gal. Apie metus, apie skaičius. Taip, matematika savo daro. Taip. Niekad nemėgau jos, bet ji mane prisivijo. O, jinai prisivijo, parodo tavo vietą gyvenime ir iš tikrųjų parodo, kad gal ir gerai, kad kartais nemoki skaičiuoti Antanai, viskas į gerą, nes ilgiau tada išlieki 18, bet vis tiek visgi atsiranda tų, kurie mokėsi matematiką labai gerai mokyklą. Ir jie tau parodo, pabaksnoja, dažniausiai tai satinka ir su šypsena, na ką, su gimtadieniu. Apvalų skaičiai, na, kažkaip mes linkę, ir kiti linkę taip sakyt, kad va, čia yra jau kažkas, va, nu, 3-9, ne, kiam, jau. Čia. Kolegė, jie, va, žinai, tas yra sakę praėjusią savaitę, sako, viskas yra okei su to 40, bet sako, yra frazė, na, sveikas atvykęs į 50. Jo, šitas įkopęs, įžengęs. Taip, skamba labai grėsmingai. Aš tik tai visą laiką, kai man sako 40, aš atsimenu, kai man buvo 18 ir mes kalbėdavom apie tos, kam 40, tai sakom, žiūrėk, čia tie, kurie arti mirties jau vaikšto. Dėda sena šitas. Jo, šitas. Krūta. Šitas, jo. Tai pažiūrėk, kaip jis atrodo jokingai. Apsirengęs ar kažkaip tai. O jei, dieve, dar bando, žinai, atrodyti stilingas. Bet mes galim pažiūrėti į tą 18 metį irgi iš savo dabar patyrimo. Bokštiski. Taip, aišku. Koks ten pienas? O ne, kas ant lūpų? Tai va, spogelį matau, tai žiūrėt tokį, nu ką? Jo, viskas. Nieko, prasidės lytiniai santykiai susitvarkys. Taip. Žinai, ko skiriasi 18-kinis ir 40-kinis, kai tau yra 40, kaip tu žiūri į gyvenimą. Va. Kai tu 18, tu toksai, žinai, prisimergęs, toksai ir zlu, šitau nepatinka, čia tas, kai tau 40, tu žiūri viskas, o šypsia, nes galvoja, ir tai praeis, ir tai, nu ką, čia laikina, viskas laikinai. Viename interviu, netaip seniai, tu sakėjai, jog su koncertu, kuris vat, savaitgalį išaus, sudėliosi visus taškus ant i. Tai čia irgi taip grasinančiai, taip. Solidžiai ir taip. Na, iš tikrųjų. Dabar viskas. Taip, nu, išduosiu paslaptį, vėlgi, kaip tu žinai, Antanai, iš pas jūsų į kelyje radiją visą laiką atvykstu su kažkokia intriga. Iš tikrųjų, šioje radio staty būna išduotos visos svarbiausias paslaptis, kurios numatomos ateity. Ir jeigu kas seka, tai iš tikrųjų pirmieji, kurie paklauso šitą laidą radio, tai visi žino, kas gali vykti. Tai iš tikrųjų ten bus akistata su savimi pirmoji eilėj ir tam koncerte ir akistata su draugais. Tai bus sukviesti visi didžiausi mano gyvenime draugai, kuriems aš esu kažko nepasakęs ir bus tiesiog prie visų vat, pasakyti visą nuomonį, ką aš apie juos galvoju. Yra sąrašas, taip. Yra temos, taip. Yra paslaptis. Ir svarbiausia, jiems nebus duotas, jie bus neįgarsinti. Taip, mano, aš iškalbu, jo, jie turi išklausyti taip. Viskas, jo. Ir aš taip įsivaizduoju, kad viskas dar bus įvilkta į poezijos formą, kad dar reikėtų ir taip įsikilinti. A, tai čia apie mane reiškias buvo. Tai be abejo, viskas, supranti, viskas turi būti, na, subtiliai. Tai vėlgi tai nėra repo koncertas, supranti, tai yra visgi mes esam dainomosios poezijos atstovai, indie roko atstovai, ir pati grupė Arbata, ir pats aš. Tai nors savini jokius rėmus nestatau, man ir visi kiti stiliai patinka. Bet jo, tai bus dauguma tų svečių, jie vienai par kitaip visi rašo. Visi rašo vieni geriau, kiti blogiau rašo, tai vis, manau, kad viskas bus eiliuota gražu iki negalėjimo. Paskutinį kartą, kai mes kalbėjomės,
tu prisipažinai, kad dabar didžią dalį gyvenimo tavo užima džiazas. Kad na, čia yra nauja aistra ir čia aistra. Ir albumas, ar ne, jis toks va, toks va. Taip, tai jo, teisingai, Antanai, kalbant apie tą gimtadieninį koncertą, tai nebus vien tik tai 40-mečio koncertas, bet bus ir albumo pristatymas autentiškai gilus, kurį mes surašėm. Mano buvo svajonė kažkada tai rašyti su džiazo muzikantais, kurie moka tikrai džiazą groti, ir rašyti tokį akustinį gyvą alsuojantį albumą. Tai jie džiazuoja, o aš groju kaip groju. Tai bus pirmas toks va, tokio pobūdžio albumas, ir jisai bus ko ypatingas, kad bus pusė albumo tų dainų, kurios niekados niekur nebuvo įrašytos, bet jos kažkada visą laiką vienai per kitaip vaikščiojo šalia arbatos kūrybos. Aš jas kartais nuo karto pagrodavau kažkokiose vakarėliuose arba koncertuose, taip neoficialiai ir netyčia arbatai nežinant. Ir 5 dainos bus įrašytos arbatos, kurios su arbata dar ir iki šiol grojam, bet tiesiog, na, būna čia kaip santykiai, Antanai, ir kartais tu vat, apie mylimą žmogų prie akių kalbi vienaip, o už akių pamastai kitaip. Tai su tom dainom tas lygiai tas pats, su arbata vienaip, o už akių aš jas groju visai kitaip. Tai va čia vat, tas pateikimas visai kitoks. Manęs klausia, kam perdainuoti senas dainas, o tiesiog gali savo to leisti, kad tai 40. Bet gal tai nėra perdainavimas? Tai pateikimas nėra perdainavimas. Kitoks. Taip, visai kitas pateikimas, visai kitas požiūris iš kito taško. Vienas garsus dailininkas, dabar aš jo pavardės neatsimenu, jisai, žinok, 20 metų tapė butelį vyno, obolį ir stiklinė, man atrodo, taip. Ir jo, kai paklausė, sako, ar jums neatsibodo taip į tą patį? Jisai sako, jokiais būdais aš tą patį netapau. Kiekvieną kartą žiūri tai skirtingų kampų. Tai čia lygiai tas pats. 20 metų tos sceninės patirties, ar ne? Ir dabar reikia tą 20 metų kažkaip tai išrinkti geriausius ir sudėti vieną koncertą. Kaip čia tai pavyko? Ar bet, dar vyksta? Aš nežinau, ar tai bus geriausia. Tikrai negeriausia, tai nebus... Negeriausia bus. Kažkoks... Jo, tikrai negeriausia. Negeriausia tikrai negeriausia bus... Čia nebus popurį kažkoks, tai, žinai, šlagerių kažkoks. Ne, tai bus, kuo alsuoju aš dabar, kuo gyvenu, be abejo. Su arbata pagrosime kažką iš jaunosios tos kūrybos, pradžios, ir draugai ruošia surprizus. Tai aš vat, labai man, tiesą pasakius, pačiam bus įdomu draugus paklausyti. Ir Domantą Razauską, ir Darių Žvirblių, ir Andrių Kanevą, ir Germaną Skorį, ir Vytautą Stankų, ir Baltas Varnas, tikrai visus bus įdomu paklausyti, ką jie padarys, nes... Tu nežinai. Aš nežinau, aš spėju, nu, įtariu, kažką tai jie turėtų padaryti, įtariu, bet čia kas yra, šitie visų žmonės, kuriuos išvardinau, jie, nu, jie savaip norauti. Jie savaip norauti, dėl to aš juos myliu, gerbiu ir iš jų gali tikėtis visko. Jie kaip net ir Facebook'e kartais parašo, aš galvoju, ar juos išmesti iš draugų, ar palikti drauguose, bet kažkaip nedrįstu, supranti, nes augome ir tu viskas atleisti. Geri draugai nesimėto. Tai va būtų. Išmesi, tai va, nerasi kitą. Va, čia kaip žinai, senas švarkas arba kokios velvetinės kelnes. Tai. Adai, tvarkai, kad tik gražiai atrodytų. Būtent, žinai, ne šio, nes tavo, negali, žinai, kažkaip brangu, davonota Markliui dantys nežiūrima, žinai. Tiek šokių su jom buvo. O kiek praeita, Ir iškulėta. O kiek kartų nusimovęs buvau. Ojei. Gerai, darom muzikinę pauzę, grįšim, pokalbį pratęsim. Mandos, greitai tas laikas bėga, Andrius Zalieska pas mūsų svečiuose ir labai gražus kūrinys, mano džiaugsmas, irgi baigė skambėti. Pirmoji daly mes kalbėjom, tu sakėjai ar ne, kad koncertas, kaip ir albumas, toks, koks tu esi dabar, kuo tu kvepuoji, kaip tu gyveni. Tai taip, kaip tu gyveni? Labai gerai, aišku, labai nepopuliaru taip sakyti, nes automatiškai... Pavojinga netgi šiek tiek. Net pavojinga, taip. Nes žmonės iš karto galvo, o gyvatė, jam gerai, kai čia aplinkai kankinasi. Meloja ryškiai. Jo, iš tikrųjų. Suka kažką. Jo, suka kažkur, tai kažką jisai slepia. Tai ir suka, jo, kažką.
tiesiog kaip ir albumas visas, jisai labai ramus, viskas taip su metais supranti, kad nereikia kažkaip tai taip plėšytis, viskas taip šioje akimirkoje, šiame džiaugsme, kiekviena va dabar kažkaip tai pradedi branginti, nėra ir jokio rytojaus, yra tik tai šiandien, čia apskritai yra burtažodis rytojus, tai va šiandien bandai va džiaugtis to, ką turi ir taip visas albumas, pulsacija įrašytas vienu mirksniu, be pauzių, be kažkokių tai perrašinėjimų, dublių ar kažkokių kitų dalykų, tai labai džiaugiuosi. Džiaugiuosi, kad mane suvedė su Gediminu Stankevičium, perkusionistas, būgnininkas nerealus, Gediminas Svilas, kontrabosas, nu, aišku, dievinu, myliu, be kurios sunkiai įsivaizduoju ir šį koncertą būsimą, Tadas Dešukas, smuikas, mandolina, žmogus, kuris, na, iš tikrųjų, viskas sustatys ant taškus, jisai bus tas žmogus, mano ranka dešinė, kairė, dešinė koja ir dešinė ir kita dešinė, mano koja, jo, vidu dešinės, jo, sustatys taškus, jisai man padės, aš jį žiūri, myliu, gerbiu labai, ačiū jam. Uh-huh. Sakėjai, kad ne repo koncertas, bet... Nu, bus kas repos, nenustepčiau. Žinok, nes savo draugus aš pažįstu taip, kad mes kartais, kai po koncerto susirinkdavom, gurkšnodavom arbatą. Taip. Tai būdavo jau kaip pramuždavo, tai žinok, ir būdavo pum, kontrolinį šūvis, pum, nu jau. Na, žinai, mes iš tos kartos, mes 90-ųjų, tai jo, tai... Savo Facebook'o profilyje dar Žvilblės buvo parašęs čia per praėjusią savaitę apie jūsų pirmą pažintį, kuomet jūs susipažinot, susitikot, o paskui susipažinot, atsimeni? Jo, jo, puikiai atsimenu. Aš dar atsimenu ir kitą pažintį, jisai to, nu, pažintį, tai supranti, pačio po tos dar buvo religinis kažkoks festivalis, dabar neatsimenu, kaip ten vadinasi, ar sielos, nesielos, kažkas tai. Ir mane pakvietė, aš nesuprantu, kodėl mane pakvietė, dėl to, kad, nu, greičiausia, tuo metu mes truputį telikę rodėmės ir žiūrėjai, reikėjo kažkokio veido matyto. Matyto, taip. Jo, ir ten religinė bendruomenė, supranti, ir jie ten dainas, buvo dainamos, nu, pasime, dainos konkursas ir pagrindinė tematika, paskui supratau, kad, aš vėliau supratau, kad svarbiausia, kad Dievas atsispindėtų, supranti, ir išėjo Darius ir pradėjo dainuot, nu, tikrai tokius, nu, ten yra pasitenais, aleliuja žodžiui arba dar, tai, bet ir tiek to Dievo. Keli žodžiai Dievo. Jo, keli žodžiai, ir supranti, ir kai reikėjo vertinti, man taip žiauriai patiko, kad aš sakiau, šitas žmogus tikrai jisai turi būti geriausias tarp tų, kas iš ko reikėjo rinktis. Ir ten visi sako, nu ne, bet neatskleidžia žodžio, dabasme, dievo žodžio, kažko pritrūko. Ir aš nesupratau, ir aš su kuloku tuksendamis į stalą sakau, nu ne, sakau, va šitas žmogus, sakau, va jame Dievas gyvena, nereikia apie jį šaukti ir dainuoti, jisai pats yra įsikūnėjęs, žinai, tame. Tai ir jis tada nieko nelaimėjo, bet aš... Nepasit pastangų. Jo, visų pastangų mano vis tiek vienas ateistas nieko nepadarė. Reikia mūsų būrė. Tai iš esmės aš paskui priejau ir jam padėkau už tai, ką jisai daro, ir jis sako, jo, mes vis tiek su tavim dar mes susėsim. Buvo pranašingi žodžiai. Ir ne kartą. Ir kiek mes... Oi, kiek kartų susėsta, kiek kalbėta, kiek nagrinėta įvairių įdomių temų gyvenimiškų visų. Tai aš įsivaizduoju, kad turėtų būti įdomu, nes da, tie siurprizai ruošiami tiek pačio Dariaus, tiek Domanto Razausko, ar ne, ir kitų, šiek tiek jaudinėsi. Jaudinosi, nes tai yra, aš kaip ir minėjau, aš nežinau, ko iš jų tikėtis, bet kuris iš jų, ir Stankus, ir Germano Skoris, ir gal Baltos Varnos mažiau tikėtina kažką tai galėtų, nors ir jos apie mane daug kas žino, kad kažką tai gali šauti, o kad šaus, tai faktas, nes, nu, šitie bičiai, jie tik ir laukia, jeigu aš kažką parašau, tai būtinai dar specialiai, kad nors prirašys, kad, žinai, vat pašiepti, nes seniai ten Facebook'e kažką parašiau, žinai, ir Razauskas tokie irgi pastebėjama, tokie šnai. Aš skaičiau, taip, apkaltino, oi, ten, va, apkaltino. Bliava, galvoju, keulė, bet jį žiūri, rašo. Žinai, jo. Nieko,
visiems kada nors bus 40, kitiems gal jau ir yra. Tai aš manau, kad lygybė privalo būti atstatyta. Matai, Andrius Kaniava, jis ramiausias. Jisai, žinai, nu, jisai jau, jisai mus visus perlenkė seniausiai ir jisai žino, kad jis bet ką leptels jam, nu, ta prasme, tai, čia, žinai, kaip tėčiui, ką tu tėčiui pasakysi? Nu, nieko. Akis nuleidė. Ačiū. Tik Pratai. Ačiū. Buvo malonu. Buvo malonu. Gal dar, nors malonaus buvo nedaug, galima sakyti, išlėkšta. Keli žurnalistai paties klausė to klausimo ir aš galvoju, nu, reikia ir man gal paklausyti, nes, nu, taip, tenai, sklando ar net nors tie dalykai, kad... Tu visada ne kaip visi, nu, bet ne kaip visi, bet, nu, 40, tu, tai, kur taip. Motociklas, kur kabrioletas, kur kažkokie santykių viražai, kur, nežinau, savęs paieškos, dietos, sportai, tu, vat, kur visą tai, ar tai jau buvo? Nu, gal dabar susimaišiau, gal man ne 40. Nieko nejaučiu panašaus. Nieko nejaučiu panašaus. Ne, tai, tai praktiškai nieko nedingo, išskyrus mašiną, iš jos kažkaip ir niekados labai nenorėjau, o visa kita yra, ir dietos dėl skrandžio, viskas, aišku, primesta, suprantėjau, pats nesirengi, suprantėjau, o pats atsiranda dėl moterų, jau čia kaip tam anekdote, vyrai ir iš čia gerai matosi. Laiptai slipti nebe taip gerai. Jo. Nu dabar ką, anksčiau moteris, žinai, telefono numeriuką kišdavo, o dabar piragus kepo, va tai, va, žinai, nes, nu, žino, nu ką su tavim padarysi, pasik kalbėsi, žinai, pavalgysi, nu, ką daugiau. Gimtadienį šiltos kojinės arba kaklaraištis. Jo, pamatysi, bus praktiškas dovanas. Multivitaminų būtų multivitaminų, tokia pusė kibirėlio, kad pusė metų užtektų. Važiu, bičių donytė, sako, labai sveika. Nuo 40 labai imunitetui, viskam. Prostatai. Prostatai, kad čia reikėtų apskritai. Stato, prostata. Tokia atskira, tokia atstatas, atstatinėti. Svarbu, kad atsistatinėti. Taip va. Nu, tik tai va, gerai, kad smegenyse viskas taip pat kaip prieš 20 metų ir gal net ir daugiau. Oi, ne, tai daugiau, baigtų, ką tu. Aš kaip dabar pagalvoju, tada irgi gerai buvo tose smegenyse, tiesiog būdavo visko, tavai daug. Ir dabar, nori. O dabar jau viskas, tik tai... taip subtiliai, gerai, bet jau sakai stopu, jau šitą praleisiu, vat kas antro tik tai, vat hop, ir viskas, jau. Gerai, bet aš taip manau, kad vat, tas koncertas jubiliejinis su albumo pristatymu autentiškai gilus su 40 metų patirtimi, bus to ir rock'n'rollo, bus ir džiazo, bus ir dainomosios poezijos, bus ir apskritai, na, gal net ir patylėjimų. Aš tikiuosi, ašarų nebus. Bus. Bus, sakai, bus. Gali būti. Ir aš būčiau, įdariu, kad būsiu tas pirmas koncertas. Ne, viskas gerai, kad atėjo šarausiu, žinai, sakysiu, vyrai, negaliu. Gal kas kitas galit pradėti, nes man niekaip. Kai vienas mano pažįstamas akordionistas Sigutis yra po vieno koncerto važiavomės ir jis buvo taip gerokai, įkaušęs, aišku, žinai, sako, vyrai, būčiau moterys, visiems duočiau, žinai. Žinai, tai aišku, gal taip nebuvo. Bet kad su meilė viskas ir nuo širdumo, tai faktas. Tai yra, to ten nesuvaidinsi nieko ir tai tiesiog... Skaičiais ir dato mes pradėjom mūsų pokalbį, tai tuo matyti ir užbaigsim. 28 rugsėjo, taip. Šventos Kotrynos bažnyčia, valanda. Šešta, 40 metų, plus 20 patirties, minus 20 patirties. Taip. Daug svečių. Daug svečių, daug geros energijos, daug vis tiek tai, nu, ne mirties metinės, tu. O gimtadienio, tai daug šypsenų, daug laimės, daug visko tokio gražaus. Nu, ir, aišku, jeigu sekmadienį rytą bus šiek tiek gėda, tai taip ir priklauso. Toks turi būti gimtadienis. Čia, žinai, čia va, gali savo leisti. Truputėlį sakai, ai, nu bet ir ką. Nu ir va, ir nieko. Ir ką nieko. Tu man padarysi? Ir nieko. Nes man 40. Ai. Tai, ačiū Zala, kad atėlėvai. Ačiū labai, Antanai, ačiū Jeva tau už piragą, ačiū visiems, ačiū mano bendradarbiams, kurie dabar dirba ir galvoja apie mane ir skaičiuotis minutės, kada aš atbėgsiu į darbą. Tai ačiū jums labai. Viskas. Iki.